Labas vakaras. Trečiasis elektros rinkos liberalizavimo etapas ir rekordinės elektros kainos sumaišė sprogstamą į kokteilį gyventojų ir verslo sąskaitoms. Trečiadienį Lietuvoje elektros valandinė didmeninė kaina pasiekė dar vieną rekordą – 4 eurus už kilovatvalandę. Tai yra beveik dvigubai didesnė kaina nei fiksuota Liepos pabaigoje, kai buvo numatytas rekordas. Energetikos ministras Dainius Kreivys antradienį dėl didžiulės kainos šią dieną pavadino baisiausią dieną Lietuvos energetikos istorijoje. Kiek tokių dienų dar bus, mes pamatysime. Kainoms kylant į neregėtas aukštumas ir tuo pačiu neslopstant skandalui dėl Perlas energija, beveik 200 tūkstančių žmonių iš fiksuotos kainos išmestų į biržą, bent metams planuojama atidėti liberalizavimą. Opozicija ministrui grasina interpeliaciją, o analitikai sako, kad tai tikrai atsilieps vyriausybės reitingams. Mūsų studijoje yra buvęs energetikos ministras, liberalizavimo architektas, jeigu taip galima pavadinti, ponas Arvydas Sekmokas. Sveiki. Labadiena. Ponas Sekmokai, kas vyksta mūsų energetikos rinkoje jūsų akimis? Na, rinkoje dėl kainų, aš sakyčiau, nevyksta nieko. Tai yra normalu ir ankstesnėm vasarom panašių dalykų netokių laipsnių vykdavo. Turite omeny rekordinės kainas taip, biržoje? Kainos kildavo dėl pralaidumų sumažėjimo su Latvija Estija, dėl to, kad nebeveikia termofikacinės elektrinės Latvijai, dėl Nord Balto pralaidumo apribojimo, visa tai be abejo turi įtakos, o labiausiai be abejo dujų kaina. Tai štai visa tai ir sukėlė kainų ženklų padidėjimą. Mes negauname pigios elektros iš kitų šalių, o patys gaminamės labai brangę iš dujų, paprastai taip, kalbant, ne? Ir matome, kad iš atsinaujančių šiandien gaminame nepakankamai. O kur to yra priežastis ir kokios tuomet perspektyvos, ko tikėtis rudenį žiemą tuomet? Na, visų pirma, nepakankamos investicijos į atsinaujančių energijos išteklių gamybą. Jeigu mes pasižiūrėsime Igničio investicijos į užsienio rinkas buvo 10, tuo tarpu Lietuvos rinka vienetas, 10 kartų didesnės investicijos. Tas investicijos galėjo duoti ženklų atsinaujančių energijos išteklių. Kur to priežastis jūsų akimis? Ignitis yra valstybės valdoma įmonė. Priežastis yra ta, kad Ignitis yra atskirtas pagal trečią paketą ir patikėta akcijų valdymas Finansų ministerijai, kuri neturi nei kompetencijų, nei gebėjimo energetikoje. Stebėtojų taryba yra užsieniečiai, o Ignitis valdo save savarankiškai. Ir pirmas dalykas, į ką Ignitis orientuojasi, tai yra pelnai. Pelnai yra gerai. Tačiau, bet gal tokia yra valstybės užduotis, galbūt Finansų ministerija taip suformulavus jiems užduoti, kad dividendus mokėtų? Tai be abejo, dividendus mokėtų, bet štai matome, kad dividendai nepadengia vartotojų sąskaitų. Ir valstybė neinvestuoja į generaciją. Taip, tiesiog mes nesigaminame savo pakankamai elektros. Dabartinės energetikos ministras Dainius Kreivys berods vakar pasakė, kad mūsų klaida, kad neturime atominės. Atominė buvo irgi jūsų, kai buvote ministru, jūs buvote ministru nuo 2009 iki 2012 metų, priminsiu žiūrovams Andriaus Kubiliaus vyriausybėje, tuo metu jūsų ardėte Leo tinklą, elektros generaciją gražinote į valstybę ir planavote statyti atominę elektrinę, kurios šis planas nepavyko. Tiesą sakant, mes dar truputį apie tai pakalbėsime. Jūs taip pat ir buvote elektros rinkos liberalizavimo architektas, kas dabar turbūt daliai vartotojų skamba kaip keiksmažodis, nes pensininkės žino, kas yra biržos kaina elektros, kas turbūt nėra taip tradiciškai ir įprasta ir žmonės blaškosi tarp tiekėjų. Ar jūs taip irgi prognozavote, kad taip turėtų būti elektros rinkos liberalizavimas? Mes kalbame apie nevisiškai tos pačius dalykus. Elektros rinkos liberalizavimas buvo tai, kad buvo savo metu įkurtas Baltpūlas, kuris iš tikro prekiavo gamintojų elektrą biržoje ir tą elektrą atitekdavo vartotojams. Toliau perėjom prie Nord Pool'o, kuris sėkmingai veikia visoje Skandinavijoje ir pakankamai ilgai, sėkmingai, 10 metų sėkmingai veikia ir tebeveikia Baltijos šalyse. Tai pati birža, elektros birža iš tikro kainų nepadidino ir įtakos, tiesioginės įtakos kainoms visiškai neturėjo. Kainas, kaip aš minėjau, įtaką turėjo pirmiausia pabrangusios ir toliau brangstančios dujos,
taip pat pralaidumai iš Latvijos Estijos apriboti, Nordbalto pralaidumai apriboti ir nepakankama nuo savo generacijos. O jie apriboti, nes jie saugo savo rinką ir nenori... Galbūt iš dalies taip, bet ir dėl karščių. Dėl karščių elektros linijos tiesiog jų pralaidumai. Tai čia tarsi sezoniškumas, ar ne? Tai kas tada rudenį bus jūsų akimis? Na, rudenį praėjus karščiams... Linijų pralaidumas atsistatys, matyt sutapo, kad linijų pralaidumai keliose vietose sumažėjo ir kaina kartu, tačiau tikėtis žemesnių kainų be abejo nėra pagrindo. Galbūt jos nekils, galbūt šiek tiek nukris, ką mes matėme ir su degalų kainom šoktelio iki 2 eurų nukrito. Panašiai gali būti ir su elektra, bet ženklesnių didelių pokyčių aš nemanau, kad bus. Tai bus dabartinė kaina, bus normali elektros kaina. Tai panašu, kad no, galbūt ne šios dienos aukštumų kaina, bet šių dienų kaina normali elektros kaina, o gal dar ir šiek tiek didesnė. Tai žengiame į labai brangios energetikos erą iš tikrųjų tokiu atveju, nes vis daugiau elektros šiaip jau reikia, nes elektriniai automobiliai atsiranda, namų šildymas, vėsinimas, vis daugiau elektros įrenginių tradiciškai naudojama yra. Tai kokia tuomet perspektyva ir kas čia nepadarė savo namų darbų? Tikrai taip, ir dar jūs nepaminėjote geležinkelio elektrifikavimas, taip. Kuris vėlgi pareikalaus elektros energijos. Tai iš tikrųjų tie namų darbai tai savos generacijos stoka. Nepakankamas atsinaujinančių išteklių vystymas. Ir turim, ką turim. Be abejo, ir atominė energetika, jeigu jį būtų buvusi, bet čia neverta grįžti į tai, kas buvo prieš 10 metų. Taip, tai buvo nuspręsta, kad patariamų referendumų, kad Lietuva nenori elektrinės ir tuo metu, vėlgi, kai dirbote Andriaus Kubiliaus vyriausybėje, apie Astravą buvo kalbama kaip apie nerealų projektą, o štai jisai stovi ir jau planuoja pasileisti antrąjį dar vieną bloką iš tikrųjų. Tai, bet grįžkime truputį prie liberalizavimo. Jums dirbant ministru į liberalizuotą elektros rinką išėjo verslas. 2020 metais Seimas priėmė įstatymą dėl buitinių vartotojų liberalizavimo. Kaip jūs vertinate, ar tai yra teisingas kelias į šį klausimą priėjimą, nes tarkime, Raimondas Kuodis dar pernai iš karto kritikavo, sakė, kad taip apskritai daryti nereikia. Aš visiškai sutikčiau su ponu Kuodžiu. Ir štai kodėl. Mes jau turim skaudžių pamokų su privatizavimu. Tai yra, kai buvo privatizuotos Lietuvos dujos, kai buvo privatizuotos Lietuvos avialinijos, tai šiuo atveju privatizuojama ne įmonė, o privatizuojama tam tikra veikla. Tai yra būtent elektros tiekimas, paimama iš vieno tiekėjo, Ignyčio, valstybinio tiekėjo ir atiduodama norintiems privatiems. Tai pirmas klausimas, koks to tikslas yra. Privatizavimas yra, paprastai turi tikslus. Pritraukti užsienio investicijas, galimai sukurti darbo vietų, galimai sumažinti kainas dėl konkurencijos. Tai aš nematau, kad tie tikslai būtų buvę formuluoti, neteko girdėti. Ir antra vertus, ar tie tikslai pasiekti. Ignitis turėjo ir matyt turės 80 ar iki 90% visų klientų. Tai tie keli kiti žaidėjai, kaip Elektrum Enefitas, vėlgi tai yra valstybinės Latvijos Estijos bendrovės ir jokių kitų europinių žaidėjų, kurie čia kažkokių naujų vėjų neštų, ne. Tai tas trečiasis vadinamas liberalizavimo etapas, jis yra savitikslis. Kaip jūs manot, kam apskritai reikėjo tai daryti? To tikrai nereikėjo daryti, kaip aš minėjau, su Lietuvos dujom ir su Lietuvos avialiniom, galų gale Vilniaus šildymas irgi buvo bandymas privatizuoti, atiduota privačiai bendrovei kartu su prancūzų investuotoju ir šiandien ta istorija turi, reiškia, arbitražinės pasekmes. Lygiai taip pat atiduotas šildymas Igničiai valstybiniai, bet Ignitis vėlgi gavo monopolį, tačiau mes iš to jokio laimėjimo nematom. Kaip minėjau, Ignitis nėra valdomas taip, kad jis veiktų atitinkančiai valstybės ar vartotojų interesams. Tai visas privatizavimas ar verslo ar veiklos turėtų būti labai apgalvotas, pagrįstas. Bet tarsi
architektai dabartinio būtinių vartotojų perkelimo liberalizavimo, to vadinamojo, sako, kad čia yra pristengę europinėmis direktyvomis, kad to reikalauja tarsi europiniai įstatymai. Ar iš tikrųjų taip yra? Na, man būtų sunku įvertinti, kaip dabar yra su visais teisės aktais, europiniais ir panašiai. Bet visada, jeigu mes matome, kad buvo atidėtas antras paketas, dabar ilgam laikui, kol kas net neapibrėžtam, atidermas trečias paketas, tai bent jau galima kalbėti su Europos komisija, kad esant dabartiniai situacijai, labai dideliam energetinių kainų augimui, visą tą galima buvo atidėti, svarstyti, kitaip peržiūrėti, jo labiau, kad reikia suprasti, kad trečias energetikos paketas atgyveno. Šiandien situacija energetikoje yra visiškai kita. Tais laikais buvo iš tikro dideli monopolistai, kurie valdė energetiką. Šiandien mes turim energetinės bendrovės senasias, bet turim labai daug atsinaujančių gamintojų, gaminančių vartotojų. Ne visiškai kitaip pradeda veikti vartojimas, kai atsirado elektromobiliai. Žodžiu, rinka situacija visiškai pasikeitusi. Ir na, trečio paketo pasiekmė yra tai, kad Ignitis yra finansų ministerija, kuri, kaip minėjau, iš tikro nevaldo energetikos, o energetikos ministerija irgi, kaip matome, nevaldo Ignyčio. Tai dar viena situacija, kai valstybė energetikos nevaldo. Ir kokia tada jūsų prognozė, ko laukti ateityje, jeigu, tarkime, valstybė nevaldo energetikos, kaip jūs pats sakote? Na, iš tikro mes ateity galim susidurti su problemomis elektros tinkluose, su elektros perdavimu, kai iš tikro mes kol kas turim didelius rezervus elektros perdavimo, tiek perdavimo tinklo, tiek skirstomojo tinklo, tačiau keičiasi visa elektros rinkos struktūra, tiek gamyba, tiek vartojimas ir esamos linijos, ar iš tikro užtikrins tą, na, tą reikia vertinti, tą turėtų technikai vertinti. Vienas dalykas. Antras dalykas, na, generacija iš tikro yra nepakankama, atsinaujančių išteklių, gamyba iš atsinaujančių išteklių yra nepakankama ir šį čia reikia labai, labai rimtų pastangų, didelių žingsnių ir be abejo valstybė, na, turi tą daryti. Bet čia iš esmės vyriausybė turi brėžti strategiją ir numatyti, kad kaip investuos į tai. Tikrai taip, o mes matome, kad iš tikro energetikos strategijos senoji energetinės nepriklausomybės strategija jau yra nukeliavusi užmiršti ir šiandien yra tik tai klimato kaitos planas, kurį kiekviena valstybė turi pateikti Europos komisijai. Energetikos strategijos Lietuva neturi. Ir gyvename rekordinėmis kainomis. Ir verslas sako, kad Lietuva apskritai Europos mastu išsiskiria rekordinėmis elektros kainomis. Ir čia vėlgi atsidurėme į tą pačią problemą, ką jūs sakėte, kad mes neturime savo alternatyvaus gamybos šaltinio išskyrus dujas, kurios yra labai brangios. Tai tokiu atveju, kaip projektuoti reikėtų tiek gyventojams, tiek verslui ateitį, na, tarkime, artimiausia, nes akivaizdu, kad nieks neprigamins dabar atsinaujančios energetikos per keletą artimiausių, tarkim, pusę metų. Tikrai taip. Ir iš tikro tie gyventojai, kurie yra aktyvesni, jie jau tuo rūpinasi ir tą daro. Tai yra investuoja į saulės parkus, kuriuos siūlo elektros kompanijos, tiek Ignitis, tiek Elektrum, tiek kitos. Ir iš tikro gyventojai šiuo atveju žiūri taip, kad skęstančiųjų gelbėjimas yra jų pačių reikalas ir jie bando gelbėtis, bet kol kas iš valstybės mes tą matome ribotai. Be abejo, parama saulės parkams ir galimybė vartotojams įsigyti saulės parkus, keisti šildymo taršius šaltinius į atsinaujinančius yra ta parama, tas labai gerai, tačiau tai yra, na, lašas jūroje to, ką vyriausybė turėtų daryti energetikos ūkyje. Jūsų akimis, kokie būtų trys pagrindiniai žingsniai šiandien daryti vyriausybei? Jeigu jūs būtumėte energetikos ministras, ką sakytumėte atėjęs? Pirmiausia, man didžiausia rūpestį keltų tai, kad mūsų elektros perdavimo sistema tebėra valdoma iš dispečerinės Maskvoje. Turiu tomenį, mes esame BREL tinkle ir sinchronizacija su vakarais turėtų įvykti iki 25 metų. Na, su sinchronizacija yra sudėtingiau, bet pirmiausia reikėtų trauktis iš BREL. Trauktis iš BREL'o, pradėti procesą. Sinchronizacija neįvyks pamojus burtų lazdele.
Lietuva turi žengti žingsnius tą linkmę. Estija nelinkusi eiti į sinchronizaciją. Tai ta sinchronizacija bendra, bet čia būtų ir tam tikra tolimesnė apsauga nuo Astravo, tam tikras atsiribojimas nuo Baltarusijos ir Rusijos elektros energetikos ir apsauga, nes iš tikro elektros perdavimo sistema yra didelė dalimi valdoma iš dispečerinės Maskvoje. Tai yra vienas iš esminių dalykų. O kokie kiti būtų jūsų žingsniai tuomet? Na, antras žingsnis be abejo, tai yra sparti atsinaujančių energetikos išteklių plėtra. Ką reiškia sparti ir kaip jį paveiktų kaina tokia atveju? Kaina be abejo būtų didesnė pasiūla ir kaina galėtų mažėti, jo labiau, kad atsinaujančių energetikos išteklių gaminama elektra jį būtų pigesnė. Bet tam dar reikalingas dar trečias veiksnys. Tai yra iš tikro pakankamai stiprus reguliatoriaus vaidmo, vert vaidmo. Tai, kad dabar kainos yra šokinėja ir kalbama, kad čia algoritmai netie, kad vartotojai sudarė apgaulingas, tiekėjai sudarė su vartotojais apgaulingas sutartis, tai yra visgi bent jau turėtų būti verto atsakomybė. Ir jeigu mes lygintume su Didžiąją Britaniją, kur Ofgem, tai yra jų reguliuotojas, turi didesnės galias negu ministerija. Bet tai galbūt čia galių klausimas, ką gali mūsų vertas? Tai galių, aš manau, kad jis jau turi, bet ar naudojasi tomis galiomis, ar jis yra realiai nepriklausomas, ar jis dairosi į šalis, kokius signalus siunčia vyriausybė, energetikos ministerija, prezidentūra, ar iš tikro vertas imasi savo vaidmens ir savo veiksmų. Ir dabar reakcija į Perlo pasitraukimą mes matome, kad vertas kaip ir sutrikęs. Na, čia nebe, tai yra rinka, aš nebe. Bet iš esmės tai afera, na, tai galima vadinti afera, avantiūra, kas įvyko su 180 tūkstančių buitinių vartotojų, iš esmės žmonių, kurie suvartoja mažiausiai, turi mažiausias sąskaitas įprastai ir jie yra vaikomi nuo vieno prie kito stovėti valandas prie tiekėjų. Na, aš manau, kad po kažkiek metų tai bus minima kaip viena iš didžiausių panašiai avantiūrų. Kaip su bankų griūtimis. Jeigu jūs prisimenate Sekundės banką, kitus bankus, tai iš tikrųjų yra panašiai, gal ne tuo mestu. Ir galima taip su liūdna šypsena pasakyti, kad iš tų 180 tūkstančių vartotojų ir tie, kurie dar laukia trečio etapo, jie buvo mesti loterija, perlo loterija. Ir nieko nelaimėjo. Kažkas laimėjo. Jeigu pasižiūrėt, kas vyksta dabar energetikoje, tai tikrai energetikos bendrovės nuostolių nepatiria. Jos patiria matyti rekordinius pelnus. Aš turiu galvoje informaciją apie tarptautinės kompanijas, kurios augant energijos kainom gauna milijardinius pelnus. Čia jūs apie kurios kompanijas kalbate? Nes tarptautinės kompanijas, Shell'as ir kitos, aš dabar pavadinimu. Bet ne Lietuvoje veikiančios elektros. Aš neabejoju, kad Igničio būtų labai įdomu pasižiūrėti, kokie Igničio pelnai metai nuo metų ir kokie bus šių metų Igničio pelnai. Aišku, Ignitis šiek tiek turės tą kainų augimą kompensuoti, mes matome visą tą politinį brūzdesį ir be abejo finansų ministerija irgi matyt atsisakys kažkiek dividendų, stebėtojų tarybos tantiemos irgi gali būti mažesnės, o Igničio vadovų premijos irgi gali būti apkarpytos, bet Igničio pelnai bus pakankamai solidus, aš manau. Ar tokiu atveju vyriausybė neturėtų sudaryti didesnio kompensavimo, apie ką ir kalba ir prezidentūra, kad dabartinis 9 centų už kilovatvalandę kompensavimas elektros kainos gyventojams yra per menkas, nes iš esmės net ir po kompensacijos elektros kaina yra gerokai didesnė, negu buvo, na, tarkime, prieš pusmetį. Ne?
Ar iš tikrųjų valstybė neturėtų nusimatyti kažkokio modelio ar didesnės kompensacijos būtiniams vartotojams, ar kažkokių lubų, nuo kurių jau kompensuoja, na, nes tai sukelia ne tik finansinės problemas būtiniams vartotojams, o taip pat ir verslui, kuris jau Norfa, tarkim, šiandien išplatino, kad jie išjungia elektrą, beveik išjungia elektrą, nes norėdami pademonstruoti, kad situacija darosi beviltiška ir kainos žlugdančios, tai ką ką turėtų projektuotis ir ką projektuojasi vyriausybė? Na, pirmiausia, vyriausybė projektuoja tai, ką daryti, kad reitingai nekristų žemyn. Bet turėtų tai, jie kristi turbūt, tai galima manyti. Aš manau, manyti, kad jeigu žmonės gauna realius reitingus, mes pamatysim ateinančiose rinkimus. Tada mes pamatysim realius reitingus, kaip vartotojai įvertino visą šitą situaciją energetikoje. Tai bus labai ryškus lakmuso papirėlis ir aš manau, kad vartotojai pasakys savo žodį per rinkimus. Na tai, žinot, čia politikai ir jų gyvenimo ciklas yra viena, bet iš tikrųjų, na, rūpestis vartotojų ir energetikos politika yra turbūt kas kita ir po vienų politikų ateina kiti, bet sprendimus daryti vis tiek reikia ir čia, kad dabar, tarkime, metams atidės liberalizavimo paketą ir tie mažiausi vartotojai liks kažkur pakabinti greičiausiai garantinėme tiekime, aš taip suprantu. Ar tai yra sprendimas, ar nereikėtų kažkokio paprastesnio modelio sukurti, kad žmonėms nereikėtų domėtis biržos kainą, paprastai kalbant? Na, tai mes susidurėme su tuo, kad buvo vienas teikėjas, buvo Ignitis. Taip, valstybinė įmonė. Įmonė buvo galima kontroliuoti, kiek tiekėjai pasiima kokią dalį, kokios tiekėjų kainos. Dabargi visi tiekėjai, Ignitčio kainos vienos aukščiausios ir visi kiti tiekėjai nemažins kainas. Bet didina link Ignitčio kainas. Vyksta priešingas procesas. Tai, kaip aš manėjau, vienas iš tų žingsnių iš tikro, kad pradėtų suteikti vertui visas svertus, kontroliuoti ir nepriklausomus, ar daryti kažkokius žingsnius, bet be abejo, kažką daryti reikia, nes ir aš nebejoju, kad ir darys tai, ar mokės kažkokias kompensacijas ar tam tikras lubas uždės, kaip jūs minėjot, nes nu, politikai supranta, kad vagie kepurė dega. Taip, bet kokia atveju dar ruduo ir žiema nepanašu, kad bus paprastesni. Bus sunkesni. Ir kainos dar tik labiau auks. Tai nu, turbūt vartotojai auks ar išliks tokios, kokios dabar. Ir aš manau, vyriausybė irgi bus didelis galvos skausmas, iš kur paimt kompensacijas, nes na, biudžeto situacija gali būti sudėtinga. Nes reikės pinigų visur. Reikės energetikos kompensacijai, reikės gynybai, reikės socialiniams išmokoms. Dėkoju Jums, kalbėjome su buvusiu energetikos ministru Arvydu Sekmoku, o žiūrovams nespėjusiems pamatyti visos laidos, jie galite rasti naujienų portale Delfi arba mūsų puslapiuose YouTube ir Facebook. Dėkoju, viso geriausio.